Einon, grüß dich. Ha? Nu pirkti bilietus. Ha? Bet eik greičiau tada. O dabar jeigu pirktume pas jūsų, tai brangiau kainuotų, ne bilietas? Čia jeigu pirksi bilietas, tavo rasmės. Brangiau. Pirk. Euras kampingi, šiek. Ei, alio. Būkite atsargus, durys užsidaro, atsidaro automatiškai, nesiremti. Patys kuris atsidaro, nu kur nesiniesi traukiniai. Čekai paspa, nu tiesiog pats atsidarai, išlipti atsidarai, įsivaizduoju, senesniuose. Pas mus tai tos atidarinėja palidovės. Nu tokios turiu galvoje, žinai. O čekai pas ne kažkaip detaikai. Pas mus automatiškai mandrai čia. Mandrai čia pas mus arba palidovės. Taip. Mums dar labai pasisekė. Pradžią pažiūrėsim. Šia traukinys. Penktas. Gal labai pojas dar. R9M.